Į pradžią ar jau apsisprendėt, ar liksit Latvijos rinktinės vyriausiojo trenerio poste? Ne, neapsisprendžiu, aš turiu laiko iki 15 spalio. O link kokio apsisprendimo linkstat labiau? Nelinkstu dar, galvoju. Skiria gana griežtas bausmės Valteriui ten, kaip pakomentuosit? Skiriau ne, aš skiria federaciją, reiktų klausti žmonių. Ar nemant, kad jos per griežtos? Tie žmonės, kurie skiria, turbūt turi, nereikia žiūrėti į paskutinį čempionatą. Turbūt paskutinis čempionatas tai buvo paskutinis lašas toriai. O ar čempionato metu bandėt paspręsti tos konfliktus vidinius? O iš kur jūs žinote, kad tai buvo konfliktai? Nu, rašė spaudoje, kad Valteris atsisakė keitimą. Spaudoje rašė. Taip. Dar spaudoje rašo, kad daug visokių dalykų, bet tai ne viskas yra tiesa. Ir buvo problemų, taip kaip ir kiekvienoje komandoje, bet aš nežinau, apie ką jūs kalbate konkrečiai. Apie Valterio nenorimą pasikeisti, kada jūs keitėte ten? Nereikia iškraipyti faktų. Tai nebuvo jokio konflikto. Jisai gavo ketvirtą pražangą, aš jį norėjau pakeisti. Bet jis tuo pat metu, kaip pasakyti, pasakė, ar aišku, sureagavo galbūt karščiau, kad ne, palikti dar, bet yra normalus epizodas ir aš galbūt jau kitoje situacijoje pakeitęs, bet liko 3 minutės žaisti ir mums, aš pagalvojau staigiai, kad galbūt tai yra lemiamas momentas, per kurį mes dar galim pakreipti rungtynę savo linkme. Ir aš jo nepakeičiau. Bet tai nereiškia, kad kažkoks konfliktas įvyko ar dar kažkas. Kažkodėl tai, jeigu tai vyksta su manim, tai tai jau pat tampa konfliktas. Jeigu tai suvyksta su kitu treneriu, tarp kito žaidėjų, tai nieks neįžvelgia konfliktą. O kaip manot, ko pritrūko Latvijos rinktinė iki sėkmingo pasirodymo čempionate? Vienos priežasties aš nesurasiu. Turbūt pritrūko. Šiek tiek galima sakyti labai nedaug, kelių taškų. Laimėjom 6, turėjom laimėti 9, 3 taškų pritrūko. Pritrūko gal dar vieno laimėtų rungtynių, kad įvykdyti tuos minimalius rezultatus. Pritrūko geresnio atsinešimo paskutinėmis savaitėmis, sakysim. O kokie jūs ateities planai, esat sulaukęs pasiūlymo iš klubo? Šiuo metu nesu sulaukęs, todėl kad visi klubai yra susikomplektavę, turi trenerius ir turi žaidėjus. Ir būtų nelogiška jiems laukti ir iki to sezonas prasidės. Bet ne pirmi metai taip vyksta, keičiasi treneriai, kažkokios komandos sėkmingiau pradeda, kitos netaip sėkmingai ir kol kas pasiūlymų neturiu. Rytoj BBL finale, kurią komandą palaikysit? Rytoj finale nebūsiu ir nepalaikysiu nei vienos komandos. O šiaip, kaip prognozuojat, kas gali laimėti šiandien, stebėjot abiejų komandų žaidimą, kas paliko geresnį įspūdį? Sunku spręsti. Aš mačiau tiek Žalgirį, tiek Rytą pirmą kartą šį sezoną. Tai yra pradžia sezono, tai daug nesusižaidimų, daug bus korekcijų. Sunku kažką tai pasakyti. Pagal sudėtį, man atrodo, solidžiau Žalgiris. Bet kada žaidi finale, tai yra vienas rungtynės. Ir Žalgiris irgi nėra pačioj geriausiai formai šiandien. Ir kai kurių turi keblumų. Galbūt, vėlgi, kaip treneriai, kokią taktiką priims, kokią gynybą, kokią puolimą. Ir viskas gali atsitikti. Organizuoti labai sunku, ypač šiuolaikiniam krepšiniui.